Ir vis tik žinom, kad Italija tai yra mafijos sostinė. Taip, absoliučiai. Ar jis taip pat vaikšto paprastai gatvėmis be apsaugos, kaip ir tu čia Lietuvoje, ar vis tik yra jo kitokia situacija? Nu, jo situacija liūdnesnė iš tikrųjų yra. Žymiai liūdnesnė, bet ten yra kiti mastai, jis įrašo apie tarptautinius nusikaltelių sindikatus. Kas, tarkim, yra didžiulė grėsmė, didžiuliai pinigai, milijonai eurų, padirbti netgi drabužiai, ne tik narkotikų prekyba, kontrabanda, užsakomosios žmogžudystės, ten yra absoliučiai platus arsenalas ir visiškai tarptautinis. Ir taip, jam yra paskelbtas mirties nuosprendis, sužiūrėjau net keletą dokumentinių filmų internete, iš tikrųjų radau apie jį, labai labai įdomus personažas, už mane metais jaunesnis, mėnesių ir dieną lygiai, va toks įdomus tapimas, iš tikrųjų pasižiūrėjau. Jo, ir va dabar, va, artimiausiu metu planuoju išvykti irgi tas pusės, tai va, gaudau kontaktus ir būtų įdomu, iš tikrųjų labai pasišnekėti, pasimatyti gyvai su to žmogu. Tu nemanai, kad kils įtarimas, sakys, iš Lietuvos kažkas nori čia kontaktų, mano, žinai. Manau, kad jis taip. Jis taip yra saugomas, kad taip reit šalia sveikas gal interviu arba pasikalbama, aš irgi čia atrašau tik Lietuvoje, tai jeigu taip. Manau, kad kils arba greičiausiai neatsakys, turbūt elektroninio laiško kaip ir daugeliu neatsako, jis ar dar kažkaip tai, bet, nu, kaip sakoma, vilti reikia turėti. Jisai saugomas, ar ne? Jis absoliučiai saugomas. Taip, jisai dieną naktį yra saugomas, jisai neturi šeimos, gyvena apsaugininko apsupti, nuolat keičiasi gyvenamosios vietos, visur važiuoja su šarvuotais automobiliais, išlenda kartais į knygų pristatymus, į kažkokias konferencijas, teatrus ir viskas. Nu, gyvenimas šiaip klaikus. Klaikus, bet klaikus. Jis pašventęs. Tam? Na jo, jis pasišventęs ir dabar labai gera, vat irgi naują knygą išleido, vadinasi Zero, Zero, Zero. Koks jo vardas? Roberto Saviano. Ir viršeliai labai įspūdingi, vat paskutinis viršelis, tai ypatingai įspūdingas, iš tikrųjų, kas vat paguglins arba norės pamatyti, tai pamatys tokios tris narkotikų juostelės, aš kaip supratau, ten eina kalba apie narkotikų verslą, iš tikrųjų, kas tikrai pakankamai yra aktualu visam pasauliu. Netrukus pasirodys tavo trečioji knyga, beje, kaip jį vadinsis? Vilniaus bomberių išpažintis. Tai žmogus, kuris buvo žudikas, dabar yra kaip įkalinimo vietoje, ar ne? Taip, žmogus, kuris 7 kartus iki gyvos galvos nuteistas. Įsivaizduoja. Kaip taip įmanoma? Na, matai, lietuviška teisinė sistema yra Amerikoje, tarkim, duoda ten 240-320 metų, kas, manau, tikrai nieko tas neduoda, tai Lietuvoje paprasčiau yra. Duoda 3 kartus, 1 kartą arba 7 kartus iki gyvos galvos. Na, tai tikrai labai įdomus personažas, žmogus, kuris, tarkim, niekada nekalbėjo, absoliučiai niekada nekalbėjęs yra, nespaudojo jokio interviu su juo nebuvo, jis visus žurnalistus varydavo lauk. Ir tai žmogus, kuris man pirmą kartą atsiskleidė ir kuris pažadėjo niekada daugiau ir nekalbėti. Po to, kas bus vis tai pasirodė vat šioje knygoje, iš tikrųjų tikrai labai saugantis savo paslaptis, bet man atsiskleidė absoliučiai apsinuogino ir tikrai tuose 420 ten ar kiek puslapių, kiek mano ta knyga bus, ten tikrai bus daug kvapą gniaužančių dalykų ir iš tikrųjų, klausantis, tai netokie šurpuliukai eina. Nu, kažką, pavyzdžiui, papasakok man dabar. Jisai žudydavo bombomis? Jisai, jo, sprogdindavo ten ir mafijos veikėjus, ir verslininkus, ir tarkim, kažkokius ten nelegalių daiktų perpardavinėtus. Jam realiai nieko nebuvo. Čia užsakymas filmas, yra. Turbūt matęs buvo su Stalone, kur aš buvo. Klausiu, jo, sako, gal tu filmų vai per daug prisižiūrėjęs. Sako, ne, nu, aš eidavau kaip į darbą, žinai, sako, man reikėdavo šeimą išlaikyti visą kitą, sako, čia viskas normaliai, paprastai. Jis taip pakankamai šaltai dėstė. Lietuvoje tą veiklą vykdė? Jo, čia Vilniuje beje. Vilniuje? Jo, čia buvo, jo pats buvo, tarkim, veiklos mastas toks užsuktas nuo 92 iki 98 metų. Tai vat būtent tą progą realiai, vat knyga ir išleidžiama, kad jis po 15 metų vat viską man duoda, visas istorijas pasako, kaip sakoma, kiek, ką, už kiek, kaip ir kokiais būdais vertė, gavo pinigus, kad jam nebuvo nieko šventa, kad jisai, nu, sakau, aš tiesiog stebiuosiu, kad vat, iš tikrųjų tokių žmonių buvo. Ir aš žinoma, kiek jisai nužudė žmonių? Oficialiai 13 teismo pripažinimų, bet kai kurie pareigūnai sako, tai gali būti kur kas didesnis skaičius. Einasi. Tai 6 metus jisai veikė, ar ne? Ta veikė, turėjo šeimą. Ir... Ja, 6 metus veikė, taip, jisai tiesiog vaikščiodavo kaip į darbą anksti, ryte atsikeldavo, vakare grįždavo, niekada nenaktinėdavo. Faktiškai nusikaltimai visi būdavo anksti ryte, vakaro metu, dienos metu daromi su vakarais, ko puikiausiai grįždavo namo, ten prie teliko, geria arbatą, arba sako, va, aš geriu arbatėlę ir girčiu, kaip sako, ten sproksta Vilniaus centre prie vyriausybės rūmų, sako, o galvau, neblogai, suveikia.
Va tokie va pasakojimai, iš tikrųjų labai įdomu, žinai, ir pat žmogus pakankamai šiaip intelektualus, iš tikrųjų bendraujant net niekada nepasakytum, kad va tas žmogus galėjo, kad ten nieko negalėjo reikšti žmogaus gyvybė, iš tikrųjų pakankamai apsiskaitęs ir moka pasakoti ir rašysena patys laiškai labai įdomus, beje, man yra krūva laiškų atsiuntęs, iš tikrųjų, ir va nuo praėjusių metų Liepos mėnesio aš va taip pat juodai ir dirbau, va, faktiškai, va, pastarosime savaitėmis. Tai jį 98-ai sugavo? Taip, jis sugavo. O sugavo, galiu pasakyti, vat, kaip ir daugelis nusikaltelių, daugeliu yra įdomu, sako, vat, kaip sugauna. Vat, paprastai per mobilų telefoną susiekė. Jau 98 metais. Tai buvo viena be pirmųjų operacijų, kaip teisėsauga susiekė pagal telefoninius skambučius, nes Lietuvoje dar nebuvo tokių renginių. Tu pat žinai, kad net internetas, man rodos, ten buvo gal koks pogrindinis, tikrai tuo metu nebuvo tų tokių galimybių techninių, kaip kad dabar, nei Viberių, nei Skype'ų nebuvo. Taip. Ir vat buvo susiekta tiesiog pagal jisai vieną savo telefono kortelę įsidėjo į vienos aukos telefono aparatą, padarė vieną skambutį, kuris truko gal 2-3 minutės ir to reikėjo ir, kaip sakom, užsikabino jo. Ir jis nuo 98 jau, kaip sakant, laisvės nematęs. Taip, nematęs ir sako, vat man dabar tik tai stalkerį patinka lošti kalėjime, nu, kompiuterį pasileidu žodžiu žaisti, nes sako, aš įsivaizduoju, kad laisvės su ten vaikštai, paukščiukai, čiulba, visa kita. Ir apskritai, vat paskutinius 3 metus iš vis nematęs laisvės, nes toks pakankamai atsiskyrėliško būdo yra. Ir gyvena ten, tarkim, vienutį kamerą ir netgi, sako, net nemačiau ir net pamiršau, koks yra sniego, sako, jausmas čiupinėti sniegą. Nu, šiaip, vat, paskaitysit, iš tikrųjų labai tikrai įdomių dalykų bus. Rekomenduoju visiems. Taip, 90-ais buvo mafija Lietuvoje tikrai tokie labai labai stipri ir apie knygas, kokias tu dabar rašai, net pagalvot buvo neįmanoma, apie straipsnius taip pat. Kaip dabar atrodo mafija, ar jie iš viso yra tokia, ar čia tik tai, žinai, toks mitas, kad bet yra mafijos kažkokia hierarchija. Jinai realiai yra, egzistuoja, iš tikrųjų, jinai pakankamai saugus dabar su valdžia, su verslu, kai kurios gaujos grupuotės netgi su tą pačias teisėsauga ir viskas vyksta kur kas tyliau, sukčiau, pavadinkim, nėra to tokio laukinio metodų, kaip buvo tuomet, kad tenai būdavo šaudimai, sprogdinimai, kažkokie žmonių grobimai, to tikrai jau dabar nėra ir yra atsisakoma, nes tiesiog šiandien dienai nusikaltėliai veikia taip, kad nesistengtų pritraukti teisėsaugos dėmesio. Tiesiog labai labai absoliučiai pogrindė. Ir nepaslaptis, kad didžioji dauguma veikia visoje Europoje, Europos Sąjungos valstybėse. Nes, sako Lietuva, aš pats bendrauju su keliais, tarkim, kaip ir tenka rašyti straipsnius. Sako, nu ką čia Lietuvoje tam ubaginė? Sako, nelabai iš ko ką paimsi. O narkotikų, sako, praveši, tai niekam ir neparduosi, nes čia nėra tiek vartojančių ar dar kažkaip darančių. O tiesiog viskas labai taip paprastai, žinai. Ir iš tikrųjų, pagal lietuviškus mastus, taip kaip tie žmonės gyvena, tarkim, prabangus automobiliai, mašinos, merginos, kurios labai nori viso to gyvenimo, nes liepkim, Lietuvoje daug tokių žmonių yra. Ir iš tikrųjų, nu, tai yra neįmanoma lietuviškais mastais prasukti tokių sumų. O kokie, vat, mafijos, tu rašai, tu žinai, ką rašai, o kokie žmonės domisi ir skaito tavo knygas, tu kažkaip girdėjai atsiliepimus, vat? Mane nustebino, vat, iš tikrųjų, taip, aš labai labai mėgstu išgirsti, kokie žmonės skaito, nes man įdomu tiesiog, kam aš rašau ir kam aš visą tai pateikiu. Tai iš tikrųjų labai labai įvairus spektras, tiek, vat, jūsų klausytojų, tarkim, auditorija, tikrai žinau, kad daugelis skaito. Ir netgi su viena tokia moterim kalbėjau iš tokios labai labai rimtos organizacijos, nes sako, mano vaikai vienam 13, kitam 15 metų, sako, iš karto lupa iš mano rankų tas knygas. Beje, verslininkai labai rimtai skaito irgi, kiek tenka žinoti ir girdėti. Kada tavo trečia knyga pasirodys? Šiandien kaip tik, vat, simbolinė diena tokia, sutapimas įdomus, kaip tik viskas išvažiavo į spaustuvę, jau galutinai patvirtinta, kad visi maketai taip toliau. Tai realiai skaičiuojant nuo šios dienos, aš taip įsivaizduoju. Nu, Lietuvoje beje labai sunku nuspręsti, nes pas mumis gamykliniai dalykai stringa ar dar kažkaip. Nu, aš įsivaizduoju, 2-3 savaičių bėgį jau knyginuose turėtų būti. Super, nekantrauju paimti tai rankas. Tai būtinai gausi dovanų. Trys knygos, daugybė straipsnių ir kas laukia toliau? Dar viena knyga, dar kita knyga, ar bandysi scenarijų filmui sukurti? Turiu idėjų dar 3 knygom. Tikrai drąsiai turiu idėjų, bet apie idėjas, kaip sakoma, garsiai labai negalima šnekėti, nes paskui neįsipildys, neįsirutulios. Yra dabar labai aktyviai aptarinėjamas, vyksta derybos su viena televizijų, galbūt netgi rudenį startuosim, televizijos laida bus,
tai kur bus ekranizuojamos mano abiejų knygų istorijos, tų dviejų, ir galbūt trečiosios. Ir kas, kaip ir minėjau, labai noras būtų kažkaip tai pasirodyti daugiau kino pasaulyje. Nu, tikiuosi, kad viskas bus gerai, nes iš tikrųjų einu link to ir svarbiausia, kaip sakoma, jauti, kad tu darai tai, kas tau patinka ir miela. Tai ką, Dailiau, ačiū, kad apsilankėjai, sudominai, iš tikrųjų suintrigavai su trečiąja knyga ir grįžęs namo skaitysiu ir vat antrąją knygą, nes man tikrai įdomu, žinai, kur šaudosi, kur gaudosi visada ir bojavykai nuo pat mažens kažkaip domino. Na taip, žmonės, tas kraujas, ar kaip sako mano kolegos, faršas visą laik domina. Tai palinkėjimai tavo mūsų ZipFM klausytojams, galbūt tavo kalbintiems žmonėms, kurie dabar sėdė įstaigose, nes žinok, mes gaunam daugybę laiškų iš įkalinimo. Jūsų. Jo, jiem yra pramoga ir mes džiaugiamės, kad jiems tokią pramogą suteikiam. Tai linkėjimai, Chivirytė, laikykitės. Aš irgi sakyčiau, kad visi laikykitės ir tiesiog gyvenimas yra gražus, ko daugiau norėti. Kad ir koks jis bebūtų, tikėkit, kad vieną dieną bus žymiai geriau negu, tarkim, jeigu šiandien buvo blogai ar dar kažkas. Tai ačiū dar kartą, sėkmės tau su rašymu, su viskuom ir iki greito, manau. Manau, kad irgi iki.